Ypatingai mažos palūkanos traukia. Specialus pasiūlymas paskoloms nuo 7,5 tūkstančio eurų. Daugiau gfbankas.lt. Labas, aš žilų plaukų nedažantis Timūras. Šiandien yra tiek žinių apie į pasaulį išlindusias mūsų vyriausybės mintis, Jungtinės karalystės naują vadovę, Ukrainos sėkmę atsimant tai, kas jiems priklauso, ir sunkiai suvokiama išpuolį Kanadoje. Dar nuo 2009 metų grupė Iva mus bandė perspėti, o mes neklausėm. Panos dainavo Suprasi, kaip prarasi. Kalbu apie šiuolaikinio gyvenimo patogumus, kuriuos panašu, kad reikės pradėti riboti. Reaguodama į aukštas dujų ir elektros kainas, energetikos ministerija parengė energijos taupimo priemonių planą viešajam sektoriui. Planuojama, kad jį įgyvendinus bus sutaupyta apie 20% energijos sąnaudų. Plane įvairios priemonės. Temperatūros patalpose sumažinimas. Karšto vandens išjungimas vasarą viešojo sektoriaus pastatuose. Vasarą praėjo, tai kaip ir nebaisu. Šildymo temperatūros perteklinės elektros galios apšvietimo intensyvumo sumažinimas bei vartotojų elgsenos korekcijos. Tiesa, viena priemonė keistoka. Maksimalaus greičio greitkeliuose ribojimo pratesimas porą mėnesių. Tipo, lėčiau važiuosim, tai mažiau degalus naudosim, ar tipo, vėliau grįšim namo, tai mažiau teliko žiūrėsim. Nežinau. Kol vyriausybė planavo, vienas neviešas dokumento juodraštis gerokai prieš jo paskelbimą ėmė ir nutekėjo. Arba kitaip tariant, pateko į žurnalistų rankas. Tas dokumentas parašytas kaip astrologinė prognozė, nes jame yra maišomi dviejų rūšių dalykai. Neblogai atrodanti praeitis maišoma su komplikuota ateitimi. Iš pradžių vyriausybė norėjo pasigirti, kad pensijos augo. Lyginant su 21-aisiais 70 eurų, atsirado naujos pajamos vienišiems žmonėms – 3-2 eurų pensija. Augo karių ir pareigūnų valstybinės pensijos. Dešimtadalį ūktelėjo pirmos ir antros laipsnių pensijos bei mokslininkų ir nukentėjusiųjų asmenų pensijos. Na ir du kartus didintos socialinės išmokos. Taigi, nors žmonės sako, kad dėl didelės infliacijos nesijaučia to augimo, valdžia sako, kad objektyviai žiūrint, tas augimas yra. Tai čia buvo skanioji šito sumuštinio dalis. O dabar apie planus ir pažadus. Nutekėtame dokumente vyriausybė teigia, kad pagrindinis prioritetas kitų metų biudžete – energijos kainų suvaldymas. Tam reikės nuo pusės iki 1 milijardo eurų. Energetikos pasiutpolkė pirmiausiai bus valdoma kompensacijomis. Ateinantį šildymo sezoną šildymo kompensacijų gavėjų ratas plėsis 20 arba net 30%. Į jas galės pretenduoti ir vidutinį darbo užmokestį gaunantis asmenys. Dar ministrų kabinetas žada siekti patobulinti elektros biržos Nord Pool veikimo algoritmą. Atsimenat tą, kurį Kreivys vadino europinio masto nesąmonę. Verslas irgi dėmesio ko gaus. Numatyta 90 milijonų eurų iš kasinio kūro katilų pakeitimui į atsinaujinančius energijos išteklius ir kitoms priemonėms. Be to, 253 su viršų milijonai iš ES fondų bus skirti visokioms modernioms technologijoms – saulės, vėjo elektrinėms, vandenilio gamybai ir baterijoms. Kažkur šiame slaptame dokumente dar teigiama, kad tai tikrai dar negalutiniai ir galimai ne visi siūlymai, kuriuos pateiks vyriausybė. Na, kol konspiracijų teoretikai bando suprasti specialiai ar nespecialiai šis dokumentas atsirado žurnalistų rankose, aš laukiu jūsų diskusijos komentaruose. Kokie yra jūsų pasiūlymai šaliai, bandant atlaikyti aukštas energetinių resursų kainas? Rašykit bele ką. Po įtempto turo po visą šalį, tuzino rinkiminių kampanijų ir trijų televizijos debatų paaiškėjo, kad naujaja Jungtinės karalystės ministrė pirmininkė daugiau nei 80% persvara taps Liz Truss. Konservatorių partijos narių balsavime užsienio reikalų sekretorė surinko daugiau simpatijų nei buvęs iždo kancleris Riši Sunakas. Dabar esamam ministrui pirmininkui Borisui Johnsonui beliko oficialiai įteikti savo atsistatydinimo pareiškimą karalienei Elžbietai II. Pergalingoje kalboje, aidint ovacijoms, Liz Truss sakė: padarysime, padarysime, padarysime. Pažiūrėsime, ką tiksliai jį padarys. Liz Truss laukia sunkios ateinančios 48 valandos. Šalį krečiant energijos krizei ir kainoms kylant į kosmosą, įžengus į Dauningo 10, naujoji premjerė turės pasakyti šaliai, ką ketina daryti, kad suvaldytų sparčiai brangstančią energiją. Ponios Truss pergalė buvo nesunku nuspėti. Apklausos rodė, kad ji yra aiški favoritė, o Sunako šansai tiesiekė varganus 2%. Truss bus trečioji moteris premjerė Jungtinės karalystės istorijoje po Margaret
Margaret Thatcher ir Theresos May. Kas bus su Borisu Johnsonu? Prieš tapdamas politiku, jis užsiėmė rašymu, už kurį jam buvo mokami visai neblogi pinigai. Dabar sklinda gandai, kad jis parašys memuarus ir pasiims maždaug 1 milijoną svarų. Na, kad Borisas nugrims į patogią užmarštį, aš labai abejoju. Kol jūs savaitgalį trinėtės sostinės dienose, Ukrainos kariai į miltus trynė nieko verta Rusijos armija Chersone. Per savaitgalį pavyko atkovoti 3 okupantų užimtus miestelius ir virš jų iškelti laisvos šalies vėliavą. Vienas iš jų – Chersono srityje esantis Vosokopilijos miestelis, apie kurio okupaciją Laisvės televizijai pasakojo Galina. Liudino vulicach počali chovati svojih dytei, osobliuvo dyvčatok, dėl to, šiaip jih ne... щоб над ними не познущалися. Те, що там відбувається, це дуже страшно. Можуть зайти на будь-яке подвір'я і розстріляти без слів. Ukrainos kariai toliau metodiškai atkovoja likusią Chersono dalį. Vakar internete pasirodė vaizdo įrašai, kaip Ukrainos pajėgos bombarduoja Antonivkos tiltą, taip dar labiau atkirdamos rašistus nuo aprūpinimo. O kovoti prieš okupantus padeda ir mūsų visų padovanotas Bairaktaras. Anot Ukrainos kariuomenės informacijos, 2 Bairaktarai, vienas iš kurių yra Vanagas, per 3 dienas padarė Rusijos orkam žalos už beveik 27 milijonus dolerių. Nice. Nesvarbu, kiek jūs tada paaukojate, bet faktas, kad tai buvo geriausia investicija jūsų gyvenime. Na, o sekmadienį žvėgiantiems rašistams temperatūrą pakėlė ir Volodymyras Zelenskis pakartojas, kad Ukraina išvados ne tik dabar okupantų užimtas žemės, bet ir Krymą. Taip pat prezidentas ragina Europą nedvejoti ir kuo greičiau sustabdyti vizų išdavimą rusams. Šį pasiūlymą labai palaiko ir Gitanas Nausėda. Na, kaip visada, pavėluotas sprendimas, bet geriau vėliau negu niekada. Na, o kad ukrainiečių spaudimas veikia, byloja Putino berniuko Dmitrijaus Peskovo pasvarstymai, kad gal čia kaip nors pavyktų susitarti su Ukraina ir užbaigti jų pradėtą specialią operaciją. Tai kad nėr čia ką tartis, Dima. Jūs patys atėjo ten, kur jūsų niekam nereikia. Apsisukat ant kulnies ir problemos nebėra. Nežinau, ar esat matę Fargo serialą arba filmą, bet panašu, kad kažkas tokio nutiko Kanadoje. Vakarinėje Saskačevano provincijoje 2 peiliais ginkluoti vyrai vietos čiabuvių bendruomenėje ir šalimais esančiame mieste nužudė mažiausiai 10 žmonių ir dar 15 sužydė. Šiuo metu yra paskelbta 2 30-mečių vyrų paieška. Ta vakarą buvo gauta net 13 pranešimų apie skirtingose vietose vykdomus jų nusikaltimus. Vietos valdžia paskelbė aukšto lygio parengti ir kad į miestą atvyko papildomos policijos pajėgos. O žudikų paieškai mestas maksimalus policijos pareigūnų kiekis. Be to buvo nusiųsti 3 sraigtasparniai parskraidinti nukentėjusiuosius. Kanados premjeras Justinas Trudeau sakė esas šokiruotas šio vieno iš brutaliausių išpolių per visą Kanados istorijoje ir vylėsi, kad nusikalteliai sulauks pelnyto teisingumo. Kol kas nėra jokios informacijos apie galimus įtariamųjų motyvus. We believe some of the victims have been targeted by the suspect and others have been attacked randomly. Brutalus išpolis įvyko atokioje, gan atsiskyrusioje bendruomenėje. Užjaučiame aukas ir linkime kuo greičiau surasti žudikus. Blitz naujienos. Dėl teisėjų klaidos Lietuvos rinktinės parašyto protesto FIBA net nenagrinėjo. Savo pranešime FIBA konstatavo, kad lietuviai pavėlavo su raštiškų argumentų išdėstymu, bet net jeigu ir būtų suspėję, prašymas nebūtų nagrinėjimas, nes pagal FIBA statutą negalima protestų rašyti dėl teisėjavimo. Tam. Buvusi Jungtinių valstybių valstybės sekretorė Hillary Clinton Twitter'e išreiškė paramą Suomijos premjerai pasidalindama nuotrauką iš vakarėlio, kuriame dalyvavo būdama valstybės sekretorė. Suomijos premjerė dėkojo Hillary už paramą skandale, dėl kurio Sanai Marin teko aiškintis iki ašarų. Bendrijos užsienio reikalų koordinatorius Josepas Borelis pareiškė, kad Europos ginklų atsargos senka, nes bendrijos šalis nuolat juos siunčia Ukrainai. Borelis ragina papildyti atsargas įsigijant naują ginkluotę ir tą daryti kartu visiems. Koordinuotai. Girdi, Vengrija? Alio. Draugai, primenu, kad šiandien komentaruose laukiu jūsų diskusijos praktiškai idėjų festivalio. Kokias idėjas siūlot Lietuvai išgyventi energetinę krizę? Ir gali būti, kad jūsų mažoji versija pirmą dieną mokykloje leido kaip šitas aviganis pirmą dieną savo pamokoj.
Rytoj čia vėl būsiu aš, kol kas tiek žinių. Iki.